kas yra Ieva Simonaitytė dabar. Šiuo klausimu nesiekiama chrestomatinio rašytojos talento ir vietos literatūroje nustatymo, bet norima įvardinti jos dydį ir prabą dabar, praėjus 120 metų nuo gimimo. 81 metams nuo jo žvaigždės sužibėjimo lietuvių literatūros padangėje ir bemaž 39 metams nuo mirties. Paskui išnyra visas, dairosi atsargiai ir pasuka į slėnį prie šaltinio. Kažkas yra amžina ir paprasta, didu kaip legenda, kurią įsavo tau vyras, senų dienų ir šimečio vardu, tomis negrožį, aš esu patyrus. 1897 metų, sausio 23 dieną, vargingoje trobelėje. Mažame ir nieko neįpatingame Vanagų kaime sukrikštė silpnas balselis. Mama Ėtme turbūt neneitarė, kad ši mažutė, bejėgi gyvybė, taps tokia garsi, visų mylima ir gerbiama. Ach, dėlė, dėlė, taip niešti pirštai, stačiai skauda, nosi čipti kriklį ir aš jį. O kokie jų rūmai gražus, dar vienus lyvo ketaičių, jie niekada nesugrįžta ir nesusitepa nuo galvos, jie nešio auksinius vainikus, o rankose verbas, tai yra palių šakas ar lapus. Ėrė, kur kad papaišai? Dėvidėlė, ėrė, kur tu esi? Ėrė, kur tavo žasi? Ėrė, kur tavo žasi? Ėrė, kuo tu čia papaikai? Ėrė, kelkis, jie, kuris urodo aštuonį. Eva, tu girdi, ar ne? Ėve, eik iš namo. Ėve, eik į vakarą. Ėve, eik šiam. Ėve, matei, kur tavo žasys. Sunki ir skurdėjai vykės buvo vaikystė. Gyvenimas vis pas kitus žmonės, iš vieno kaimo į kitą. Vanagai, gražiai, grėžiai, pleškučiai, stragnai, šukliai, šventokai. O mažumėlė paaugus, neklausdų žasų galima svetimų vaikų vygenimas. 5 metų susirga kaulų tuberkuliozė, priekalaša visą gyvenimą. Negalėdama lakstyti ir bendrauti su bendramžiais vaikais, Evikė dažnai likdo viena. Žiūrėdavau pro langą, o kitomis akimis, kažkur viduje, gal širdyje, mačiau tai, kad taip neapsakomai ilgėjusi. Ir kas tai rodė, nepasiekiama. Na, tai paskaityk. Ir paskaitysiu. Žmogus esi, jau niekad nepatarsiu tau. Saulutė siekis spindulių. Ir niekad nepasiūlysiu, mėgint žemtakai žvaigždžių. Nes saulės spinduliai karšta liepsna.